metų sausio 22 dieną Vilniuje, Akademinio dramos teatro salėje, Aukščiausiosios tarybos pirmininkas Vladas Niunka atidarė Respublikos Aukščiausiosios tarybos 8-ąją sesiją. Ministrų tarybos pirmininko pavaduotojas ir Valstybinio plano komisijos pirmininkas Jonas Laurinaitis supažindino deputatus su Respublikos liaudies ūkio vystymosi uždaviniais. Finansų ministras Romualdas Sikorskis kalbėjo apie Respublikos biudžetą. Naujasis biudžetas numato padidintus asignavimus pramoniai, statyboms, žemės ūkiui, kultūrai. Pasiūlytą biudžeto projektą aptarė deputatai akademikas Kostas Korsakas, mokytoja Ona Šteimantienė, agronomė Anelė Tamošiūnaitė, liaudies ūkio tarybos pirmininkas Eduardas Ozarskis ir kiti. Naująjį biudžetą Aukščiausioji taryba vieningai patvirtino. Daug kartų mes buvojame Žalgirio staklių gamykloje, rodėme jos cechus, produkciją, pasakojome apie žmonės, kurie yra įmonės pasididžiavimas. Tai ordininkas Konstantinas Dobrovolskis, Vasilijus Lisovskis, Vytautas Geležauskas, pagaliau Strazdas. Jis įdiegė Krasnio Oktyabrio gamykloje surastą geresnį detalių apdorojimo būdą. Šiandien mes norime supažindinti su nauja įmonės pažyba – Strazdo tekinimo metodo perėmėju Aleksandru Juzėnu. Prieš 3 metus iš tarybinės armijos eilių Juzėnas atėjo į gamyklą eiliniu darbininku. Pradžioje dirbo vienu rėžtuvu. 15 kartų turėjo jis rėžti detalę, nudroždamas po 0,5 mm. Būdamas sumanus darbininkas, Aleksandras įsisavino pažangesnį tekinimo būdą, išmoko dirbti su 4 rėžtuvais. Jie iš karto nudrožė 3,5 mm drožlę. Dirbti pasidarė lengviau, o darbo našumas padidėjo 2 kartus. Todėl, ką Juzėnas įvykdė 5-metį ir šiandien tekina 61 metų sąskaiton. Draugas Juzėnai, pasakykite keletą žodžių mūsų žiūrovams. Ką aš galiu pasakyti? Patenkintas savo darbu, įgytą savo specialybę, 10-ą partijos suvažiavimo garbį, žadu įvykdyti savo įsipareigojimus. O ir viskas. Kaip audringa Baltijos jūra nuūžė ir nutilo karo viesulas. Geriausiai tėvynės sūnus, vaduodami Klaipėdą, žuvo. Bet miestas kėlėsi gyventi. Praėjo 13 metų nuo vokiškųjų fašistų išvijimų. Ir kaip net pažįstamai viskas pasikeitė. Iš griuvėsių pakilo gyvenamųjų namų kvartalai, mokyklos, nusitėsi naujos magistralės. Statyba vyksta toliau. Taikos darbo pastoliuose sutinki kovų veteraną Leoną Baužį, kuris gynė Stalingradą ir vadavo Klaipėdą. Kraujas lietas nedautui. Pasižiūrėkite, kokiomis įmonėmis didžiuojasi šiandien klaipėdiškiai. Štai tarpimo fabrikas Trinyčiai. Didžiausias visame Pabaltyje žuvų apdirbimo kombinatas. Baltijos laivų gamykla nuleidžia į vandenį vis daugiau tralerių. Jais išplauks Klaipėdos žvėjai žuklaujantieji net prie Islandijos krantų. Pagilintame uosto forvateryje ir prie mechanizuotų krantinių prisišliejo užsienio laivai. Prekybiniai ryšiai palaikomi su įvairiomis valstybėmis. Tarybų Lietuvos uostamiestis alsuoja naujų gyvenimų. Dešimtą 00 prasidės puolimas. Gautas įsakymas užimti bevardę aukštumą, kurioje įsitvirtino priešas. Agon. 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 Artilerijos paruošiamoji ugnis.
Signalinė raketa. Ženklas atakai. Nepaisant atkaklaus priešinimosi, puolanti kuopa privertė priešą pasiduoti. Taip baigėsi eiliniai mokomi užsiėmimai N dalinyje. Koncertas, kurį matė valstybinėm filharmonijom susirinkę žiūrovai, buvo nepaprastas. Salėje stovėjo niekada neregėta kažkokia paslaptinga aparatūra. Mes paslaptį išduosime iš anksto. Scena bus matoma už 100 kilometrų nuo Vilniaus. Automobiliuose stovinčiuose prie filharmonijos ir turinčiuose savotišką anteną įrengtas kilnojamas televizijos siųstuvas. Jis scenos vaizdus perduos Vilniaus televizijos studijai. Pradedam Tarybų Lietuvos nusipelniusio valstybinio dainų ir šokių liaudės ansamblio koncertą. Ansamblio meno vadovas, Tarybų sąjungos liaudės artistas Jonas Švedas. Dirigentas, Tarybų Lietuvos nusipelnęs artistas Eduardas Pilipaitis. Šokių ir žaidimų grupės vadovas, Tarybų Lietuvos nusipelnęs meno veikėjas Juozas Lingys. Lietuvių liaudės šokis triptinis. Jau pat iš kairės pasirodysi gerai, raminai pasiruošduoti stambesnį planą. Centrinė telestudija koncertą retransliuoja visiems televizorių savininkams ir jų kaimynams. Lentvario geležinkelininkų klube susirinkę žiūrovai, sprendžiant iš veidų išraiškos, bandomąją koncerto retransliaciją liko patenkinti. Kas išvarė tos žmonės šaltą žiemos dieną sėdėti laukia? Taip gali galvoti tas, kas neragavo šio viliojančio sporto. Argi kirsti ledą sportas? Taip ir eketės kirsti ir ant ežero ledo sėdėti sportas ir dar koks. Nėra meškeriotojų didesnio malonumo. Sėdi nejudėdamas valandą, dvi, kantrai trūkčiai meškerikoti ir staiga sugaunti žuvį. Sveriančia tik 50 gramų. Vargo ar Henriko Čiapo žmona bus patenkinta tokiu laimikiu. Tikras meškeriotojas vilties nepraranda. Net ir tada, kai iš tikro velnioniškai nekimba. Dėmesio. Yra. Sustapykime kino juostą. Algirdas Šaulys džiaugiasi, kai būtų orderį gavęs. Ką jūs, tokia žuvytė svarbiau net ir už būtų orderį. Juk čia vykdomos oficialios Respublikos poledinės žuklės pirmenybės. Todėl, kaip ir visose rimtose pirmenybėse, yra varžybų teisėjas. Bet svarbiausia iš šių varžybų čempionas. Šį kartą nugalėtoju tapo Adolfas Šlikas, Panevėžio mėsos kombinato darbininkas. Jo žuklė sėkmingiausia.